Apie pardavimus galima daug ką kalbėti čia. Manau, kad aš nemokinu pardavimų kaip tokių, aš mokinu bazinių vertybių, bazinių principų, ant ko stovi tie visi pardavimai, nes kaip tokį įgūdį vieną įgauni, čia kaip vairuoti automobilį, vairas mokinasi, vairas sukinėti. Bet nemokina visko kito, nes daugybė tūkstančių dalykų, kuris reikia suprasti, kaip funkcionuoja, o po to tu lavini ar vairas sukinėti, ar bėgių įsinginėti, reikėsi jau pas, kur nori tobulinti save, bet turi suprasti viską. Bet visgi, pakalbėsim apie pardavimus. Ką pasako žmonės, kolegos, jeigu nepavyksta parduoti? Per didelį kainą klientai neįperka, didelį konkurenciją. Iš tikrųjų, tikroji priežastys netokia. Mažas vadybininkų arba pardavėjų telemarketingas ar dar kas, per mažas aktyvumas. Toliau, jie daugiau aptarnauja klientą, tai yra kalba su juo, negu jam pardavinėja. Ir trečias vienas svarbiausių dalykų, tai yra pardavinėja kainą, o ne vertę. Tai yra tai, kas yra iš tikrųjų tas produktas. Va, paprasti kriterijai, kurie yra bazių bazė, o ant jų jūs gali statyti savo tą namą ir daryti pardavimus, kokius jūs norite. Nu, apie sąžiningumą, viską kitą, be abejo, čia jau taip aišku. Kas žiūri mano YouTube'o, žinote mano vertybės.